Would you care for me? Kad jeigu nori padaryt gerai, tada daryk lėtai. Kaip karibų jūra šitas tavo akys, kaip ir vėl jas pamatyt, tai jam mane pasakė. Šnapta vės, kur tu, tavas nerandu. Nesvarbu, kur aš bebūčiau, man patinka šis refleksas. Kai iš ryto geras seksas, kai atrodai taip kaip mėgstu. Lyg naujų talaitis neksas. Paskui vėjo lėktų saulė, seksu mano meilė. Kad tave surasti, kur bebūtum. Ir tikrai pat kokį kainą su tavim. Dabrota faina, nepriklausomai nuo vaibo. Kaip per kūną bėga pirštai ir blogai jau pasileido.
suprantu, šnapždarės kur tu, tavęs nerandu. Grįžtų pas mane, palikdama tave su nuliais. Jau užsivado, užsivado ir mano mersas. Tavo panelė su manim, man panelės kentas. Puikiai supranti, jog man esi ne konkurentas. Tu prašovė, aš iššoviau kaip kola ir mentas. Šitą pusę jūs manęs daugiau nepamatysit. Užėj geriau pas mane, čia apšildo įsidysi. Žiūriu į tave ir nežinau, ar atlaikysi. Lik dar kai esu botys, iki šiol žaidėjantysi. Šiandien jį negrįž namo, gali sakyti te. Mes pravažiuosim pro šalį, kol jis įpastute. Galėsi tik įsivaizduoti, ką mes veikiam ten. Tu gi puikiai žinai, su kuo jie atsibus ryte. Valderas ir patinka baletas, man patinka Valderas ir patinka išlėto tau, patinka poemas ir ilgi memuarai, man patinka kajenas, žodžių man viskas kanarai. Galėsi ją paliesti, tu galėsi tik tai geist. Privalai tiesiog įprasti, nes čia nieks nepasikeis. Leisi tau pasižiūrėt, kaip iš saulėlydžio mus dingsta. Buvo su tavim šilta, su manim įdirbsta. Niekad nebuvai madonis, sakė, kaip jums visą. Taip jau čia išėjo, kad aš patinku į visą. Aš jį duosiu, duosiu meilis. Aplink mūsų šiandien jūrą ir palės. Aplink mūsų šiandien jūrą ir palės. Apsvaigino mane, kaip ir šitas vaibas. Kaip ir šitas vaibas. Kaip ir šitas vaibas. Valderas ir patinka baletas.